O galima, kadangi aš vyresnis, pirmas spėtų visą laiką. Nu, tikrai, nu. Paskui atrodysiu prieš liaudį, kai nieko nesuprantantis visai. Kurių metų sezone Dzūkija debiutavo LKL? 2014. Taigi tu pradėjai nuo pat pradžio. Ne, nuo pat pradžio. Metai tai kiek tu čia? Mano dabar bus... Šešti? Ne, penkti. Pas mane neribotam laikui, Alitai. Kokia tai šalis? Donaldo Trumpo žmonos gimtinė. Rumunija. 2017 Europos krepšinio čempionė. Švedija. Slovenija. Ne švedienai. Kelintų metų olimpinėse žaidynėse Valdemaras Chomičius iškovojo bronzos medalį. 1992 Barcelonas. Alytus yra šešta šalyje pagal gyventojų skaičių. Kokie miestai lenkia Alytų? Šiauliai, Panevėžys, Kaunas, Klaipėda, Vilnius. Praėjusio sezono Dzūkijos atradimas Keremas Kanteris turi brolį rungtyniaujantį NBA. Portland Trail Blazers. Kokioje komandoje šiemet jis žais? Tai jau tu plius. Boston Celtics. Aš nesidomiu NBA. Pirmaisiais Dzūkijos metais LKL čempionate komandai to padaryti nepavyko. Antraisiais pavyko, trečiaisiais nepavyko, ketvirtaisiais pavyko, penktaisiais nepavyko, šeštaisiais pavyko. Apie ką eina kalba? Pateikti atkrintamąsias. Artūras Jomantas lygoje yra žaidęs Mažeikiuose, Alytuje, Vilniuje, Pasvalyje. Koks miestas praleistas? Šiauliuose. Bet mes kartu pasakėm, čia po pusę turėtų. Aš iš žaidėjęs, aš greitą sprendimą priėmu, tu centras, o kol daina, ten tas visas, ten iki galvos, ten aš buvau tris kartus pasakęs. Pastaruosius du kartus, kai jūsų komanda pateko į LKL ketvirtfinalį, tai padarėte užėmę tą pačią vietą reguliariajame sezone. Kokią? Aštuntą. Kurioje Vilniaus komandoje daugiausiai sezonų praleido jūsų komandos draugo Luko Kvedaravičiaus tėtis? Sakaluose. Sakaluose. Koks yra geriausias Alytaus ir Dzūkijos futbolo klubas? Dainava. Penkti metai. Alytui. Šiemet jūsų ekipoje žaidžia Adrianas Būvį, kurio pavardės ir galiams gali priminti legendinį Žalgirio žaidėją Anthony Būvį, kuriais metais jis žaidė Žalgiryje. 99. Aš kol įsivažiavau, man reikia laiką miškiai. Kaip vyresnis, aš man, žinai, tos naujovės visas vėliau ateina.